draugė mano, pažįstamas ar nepažįstamas esi. Jeigu jau žiūri šitą įrašą, reiškia, kažkas tave užkabino. Jau esi ieškojimų kely ir tu čia gali atvažiuoti ir rasti savo tikrąją, savo ramybę. Jeigu tau nesiseka santykiai su artimaisiais, su tėvais, čia tu juos gali sutvarkyti. Ir kaip sakoma, iš tamsos į šviesą visada eina kelias. Pro duris tas, kurias viduj mes savo užrakinę laikom. Nebesvarbu, tiesa tai ar vis dar melas. Nes yra tik vienas šiapus ir anapus tiesa laiko. Atvažiuokite čia.